Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje. Pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Visiems krepšinio aistruoliams LRT televizija kviečia jūs į Žalgirio areną. Pradeda tokia sudėties Edgaras Ulanovas, labai geras rungtynės jam. Prieš Stambulo Galatasarajų perdavimas Robertui Jasokui, kuris krauna kamuolį iš viršaus. Paulius Jankūnas, Džeimsas Andersonas ir Vilas Šeri. Čia Klaipėdoje prieš porą savaičių. Kada sprendėsi rungtynių likimas, buvo tokia atkarpa Mustafa Šakūrui, taigi nėra taip, kad Klaipėdos Neptūnas neturėtų, kas vadovauja žaidimui, bet aišku, kad lygiaverčiai nėra labai daug. Labai lengvai pranerė po krepšiu ir du taškus pelno Deividas Gailius. Songaila, jo atvyko vienas prieš vieną, tačiau netaiklus metimas. Deividas Gailius, čia Klaipėdos Neptūno komandos žaidimas, labai lengvai, paprastai užbaigė šitą greitą ataką klaipėdiečiai. Valdas Vasilius, Kavičius, Bilakny, Kamolio, Matijos Vadyka, Gauti perima į penkis taškus. Ir Kauno Žalgiris prašo minutės per traukėlės. Tačiau jį neišlaikė visų 24. Kavičius, jo metimas yra taiklus. Kardimo taip pat labai tiksliai ir gerai gali apiduoti, kad Kavičius čia gražiai prasiveržė po krepšių ir viską vienas padaro. Vienas ir Jūnas, įdė mažiai, ką pasodino ant solo, dabar jis Maksvydis. Robertas Javtokas grįžęs į aikštę, išrašo bloką. Kardimo Kavičius viskas pagal taisyklės, Žalgiris apsigina. Tai plus Artūro Bilaknė metimas, nors ir nepatogus jis buvo. Deividas Gailius gerą progą jam. Neptūnas metą ir pataiko Deividas Gailius. Klaipėdos Neptūnas vėl tolsta. Žalgirio krepšininkai, tačiau čia tiksliai labai sužaidė. Arnas Butkevičius metą per Džeimsas Andersonas iš 3 taškų metus ir pataiko. Dengės korpus suveržėsi Martynas Mažeika, tai yra 2 taškai ir pražanga. Jūnas priveržė visą laiką laikyti kamarį prie 3 kalybės. Darius Pangalė, tačiau vis tiek laimi 2-1 vienas prieš vieną Mindaugas Girdžiūnas. Vienas kovos dėl atšokų su kamuoliu, išeina štai toks balansas, kuris dega šiandien rungtynėje. Ir manau, kad 38-44. Kariniauskas, matytus, Kariniausko metimas. Vaidas Kariniauskas ir taip pat pakilo nuo tolo ir Vytenis Lipkevičius. Aš manau, kad kiekvienas prieš vieną. Vaidas Girdžiūnas iš padinę taikliai. Vytenis Lipkevičius pabėga tiekas. Dar kartelį šitas epizodas. Žalgiris dažniau šiandieną besiviečių vaidmenyje jau pirmaujančias komandas. Kelisis pataiko iš toli. Jūros Gardikas prieš Roberto Javtoką. Varbuoja Vilkukai. Paulius Jankūnas. Kelisis ir Vytenis Liškevičius. Mindaugas Girdžiūna gražiai pranerė po krepšių Deividas Gailius. Džeimsas Andersonas į baudos aikštelę. Žalgiris padarė 8, Neptūnas tik tai 4. Iš 3 taškų zonos išnaudoja. Ir gavo kamuolį po krepšiu. Artūras Bilakis prie Justas Sinicas. Justas Sinica atsipalaidoja, vis tiek pasinaudodami ant savo stolo. Kazys Maksvytis antroje rungtynio pusėje meta iš 3 taškų zonos. Reikalingas 3 taškas kolo Žalgiris kartą. Naujo, pražangos nėra, viskas pagal taisyklės. Galdikas apsigina prieš Roberto Javtoką, po to Arnas Butkevičius pranerė ir kaip užbaigė šitą ataką Simas Galdikas. Simas Neptūno pranašų baigė 3. Ir vėl įdėlės perdėmas po krepšių ir viską, ką nori laimėti. Ir eina dabar po krepšių, atlieka Mindaugas Girdžiūnas. Rėksti ilgų pozicinių atakų nebėra kada. Arturas Bilaknis reikalingas. Vytenis gauna ją, numeta kamuolis gal Bilaknį. Bilaknis dar kartą mato iš 3. Ojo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 j
Jonso Andersono tritaškis skriejo pro šalį. Dabar irgi. Ne. Simas Galdikas atkovojo kamuolį į pergalę švenčia Klaipėdos Neptūno komanda. Antrąją pergalę prieš Kauno Žalgirį iš eilės.